Sveiki visi lietuviai, mes čia žaidžiam lolą. Aš niekad gyvenime su Vukongu neluošiu ir nenoriu. Nes Vukongas man nepatinka. Ką rašo OMG? What? Man reikia bufo. Gerai. Kokį siūlą man imti pirmą spelą? Manau, E. Vakar reikia rašyti nedalį. Gerai, paskaitom čatą jūsų. Nesveika. Oh my G. PS4? Good job. Turi PS4, čia žiūri geras. PS4 is just at my home. Bring me a happiness. Is your world not happy with your dildo? Your? My world, PS. Aš norėčiau turi PS4. Good job. You mean my girlfriend? Yeah, FIFA 14. Real life. Žiūrėkim šoką Vukongas. Dance. Kokį man siūlą pirmą spelą imti? Žiūrėk, aš bižionėlė. Kokį man siūlą kaip Vukongas pirmą spelą imti? Tau? Kaip Nautiliusui? No matter how far it is to the top, it's still within my grasp. Kas ši per daiktas? Kur? Čia mano lazda, čia kaip Sangoka. Aš ant jos užmečiu, bandžiau sulaužyti, bet nepavyko. Jo, kažkokinė. Užpakalį parodžiau. Aš didelis, bandau mėti ant tavęs. O tu išsisukai. Kulk, nes mane jeigu kuola tas. Gal nieks kitas nepadeda, aš tau padėsiu ilgai. Gerai, tuoj nueisiu, šmaitim. Uiii. Nu ką dariau, jis nukino. Mirk. Prisitraukiau prie jo. Padariau dėlę klaidą. Ramiau dar. Nebūk tik first bloodas, ok? Nebūsiu. Ok, motherfucker. Buto. Sakai, nebūsi tik ką. Tai kur? Jis iš jų vieną įkirto 200. Tai gal su jauki? Arba runų turi? Pažiūrim jo. 9-2 attack damages. Tai kaip 9-2 attack damages, tai čia... Ai, tai jis armor. Pas jį runos yra vaikiškos. Reiškia, jis vaikas yra. Kaip surast vaikiškos runos? Jis vieną AD perka, o reikia AD magic resistor armor. Nes matai, pas mane yra magic resistor 16-7 armor. Tai taip reikia. O jis durnas vieną AD paukusina. Jis early game... Žiūrėk, šitas darius early game'ose bus OP, bet po to jis... Žinai, ką Vukongas sako? My place is at the top. Eik, sau. Nesveikas yra. Čia la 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 la. Sakiau, sakiau jis po to Vukongas. Bestios. Man patinka, kad aš labai gražus. Bet žmonės, pažiūrėkit tokį bepronišką žiūrį kietas čiūvas. Beveik visi. Visi super, jis kietas čiūvas. Aš noriu tik su tavim kovoti, čiūvas. Ok, paušinus visus trys. Visus. O, dabar atėjo Mikozauras, kai mes filmuojam, net nepasakęs ir užtėjus. A, mirkit!
Gerai, pagenk medą nuo trijų. Palauk. Bijau. Mykolai? Taip. Išmeti jį, ne? Ne. Kodėl jis išėjo jas mūsų kamerą dalyje. Just try to stop. Aš dabar primūšiu tą dariu. Padėkit. Sorry, be manus. Ir sako, kad man lyvinti nulio. Gal tu farmą stilinę, kad panašiai. Aš tik vieną minioną paėmiau. Tai negaliu. Tai iš visų nebūtų. Gerai, kaip manai, gal nesirausiu. Spirit of the Ancient Golem ar Spirit of the Spectral Rifle? Ar Spirit of the Elder Lizard? Who questions my ability? Galvoji, kad aš ant tiek durnas, kad aš tiek pačiu dariu. Taip. Tu turi Shadow? Pavyzdžiui. Prašau, nepagenkis, man reikia pagalbos. Tave? Ai, tai šis tiek nubekins. Ai, tas durnis įėjo į bušus, jis tikrai vaikas. Sakau, jis vaikutis. Jis galvoja, kad aš manau, kad jis nubekina. Jis rimtai kažkoksai. Ir kad šūko. Nemanau, kad jį paimčiau. Jis savo pulo vis nepataiko. Nepataiko pulo. Šį man žiūrį reikėtų blūrų. Plauk, pas jis yra džiūrėlis. Ai, lystinės nekas. Aš ką dabar nadariau? Jis mane kaip šūdą paėmė. Aš paskeliu. Tas darys jau pyžiau. Žiūrėkit, minionai. Va, būkit tupi, minionai. Kad kas? Nedaly spear. Spear reakcioną reikia daryt. Tu lisin. Jūs damadžius mažu spear. Bet paimt? Jo, būtų paim. Jo, aš kaip W paspačiu. Gerai, man reikėtų tavo gemko. Turiu privalau paimt. Aš tu žiškį padėsiu, okei? Nenuimt, okei. Gali mažai minėl, bet man žiūri reikia. Gali... Užsmaitį kartą. Tai dabar nubekim. Vienas šitas ir aš būčiau miręs. Matau. Nubekim. Kur tu sukačiu? Man reikia bėgt! Mane tas prisitraukė, aš prie minio nubėjau. Davai! Eik tu savo! Kai? Aš turėjau tą darį paimt, čia kažkai netam. Eik to pavaičiaus. Turiu kokią teleportą, aš žinau. Gaus! Atta! Ir Q, iš karto naudok jį. Žinau. Ne, viskas, gydytas. Šūbus nepataikos. Pažiūrėk, dar jūs poras. Visai tas yra. Gerai. Dar sakai vaikas. Kas? Dar sakai vaikas. Tai jo, pasirūna astral. Neprauk, tu mano farmą nevok. Taigi tu mes net nebuvo. Tai aš norėjau lėsitinti rūmą. Pas tave ateina lysinas, atik pas mane. Man reikia septinto lygį. Greičiau tik gerai. Okei, viskas atvaro pas mane. Varom twist, aš varu twist atnuždyti. Ati, lysinas čia. Man reikia kilo. Greičiau!
questions my ability. Ačiū. Geras jungleris. Ką? Geras jungleris tu esi. Okay. Nes tokie jungleriai ir turi būti, paliek kilus. Show me the path. Davai, dariau. Aha, nematomas, nematomas. O ne, jis mane gaudo, jis mane gaudo, padėkit, padėkit. All situations. Nepagavo. Davai, pagau, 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 pagau. O to, jo ulti turi kirsti 300, skirto 4. Gal pysiu? Tai čytina. O čudas naujasis, naujasis. Žinai, kodėl aš manau, kad jis čytina? Nes čia yra 3 damage. Jis jam daug damage. Daro. Šitas. Daro. Tai dar 300. Jis tiek turi kirsti tą patį. Eik, easy double tam. Būčiau turėjęs pritraukimą, būčiau paėmęs. Never settle for second. Vienas šitas? Kaip? Kaip? Hackina, hackeris, hackeris, viskas, hackeris. Ir hackerimas. Is that all they've got? Давай, ты чё придурок? Давай! Ну? Рейка подала? Я умирай, я убей, эй, не рейка ещё поймешь. Я уж надо убить её сестра. Ну ты... Я ещё на карту умирю, мне рейка ассист тебе. Про кита пуся. Я ещё рвору прощу. Герай. Герай. Dabar... Taip apeidinėt nereikėjo, plus dabar jis tave mato. Labai tave mato. Durnius. O ne, ne! Prakeiktas minionas! Nebijok. Tu durnius, Mykolai! Ką, aš ėjau, padėjau tau. Siki daužyti! Ir dabar pats mirėjai. Tai aš daužiau. Si čiteriai. Jie buvo per toli, žmogau, aš padėjau. Double heal dabar nusėdė, blėt. Aš varau su tavim dabar vaikščiosiu ten. Man jau užpiso. Ability power reikia prisipirkti daug. My journey's only beginning. Dėl ir aš nemėgstu dariaus, nu bučiam. Šis per daug OP. Tai sakau, nu bučiam pas dėl to, nes... Kino speedas didesnis, tavo 3-4-5 3-2-5. Aš greitės. Dabar pirksiu batukus pa šitą itemą. Aš esu... Aš ulti nenaudoju, bet man nusiskaitė, kad naudoju ir dabar aš naudoju. Ką tavo ulti daro? Suka ir žiūri damage daro. Nori... O! Pi! Tu rimtai. Ką rimtai? Taigi nepulk minioną, mano farma. Aš gal matau, kada tu jie niekada ne. Pusėm šitą vietą. Čukupo kabrų. Sakiau, napušina! Pušin! Nu napušin, ture! Tu laišvai! Every mistake. Dominating. Oh no. Turim tai armai. Aš turiu apginti šitą turėtą. Taigi vis tiek mes laiku ateisim iki. Nieko neateisim laiku mes. Matai? Taip. Aš atėjau. Vis tiek pim minionus išžudom, gerai? Po truputį. Pamatysim kas. Dabar jį surasim. Kas?
Should I use the right? Is that all? Oh, she does. That is. Oh, the way. Kaip jūs taip greit ulti gali? Nes jis yra nežinia. Gerai, o šiaip tai jo ulti negali. Man jo ulti 500 pakarai. Kas ten nužudė? Vis tik feitas, bet tik galėjo padėti. Aš tai grįžau už tave. Žip. Matė, kai aš panaudojau ulti? Mykolai. Nematei? Tik aš panaudojau. Ar tu ten jį iškėlėjai? Ne, tu. Ja, tu panaudojai. Taip, tai nepasinaudojau ulti, man neužskaitė. Rimtai, aš dabar turiu ulti, nes neturėčiau turėti. Tu esi feitas nubas. Matu? Atinu, Kodėl nesinaudojai ulti? Aš ulti naudoju ir nesinaudoju, ja? Tegu mirštam. O tu matai, kad aš turiu ulti? Jo. Tai what the fuck man nesinaudojo? Pasisekė. Don't question. Aš tu būčiau nusėmęs kylą. Ir nebūčiau miręs. Ko čia džiaugtis? Atgal nesinaudoja ulti, bet atrodo, kad yra? Taip. O shit, man šakės. Tai trolinė. Bėk pas mane. Čia pasakiau, bėk pas mane. Lauk, varyk apie. Patrė. Prašau. Puta, nesuveikė. Tu matėj? Nesuveikė mano taškių. Čiteris, aš irgi reportinus. Bet nėra tokio reporto. Man nesvarbu, aš reportinus į žiūrėjant skill player. Tai gerai, būtų reportinus. Tu nebekinai. Bekinau. Aš atgal ėjau. Bek. Mano Q turėtų daryti 250 damage. Jį viena negali. Ką? Jį tik viena negali jo įveikti. What the fuck? Ne per daug upirčių. Farm like a boss. Jį mum padėjo, mes sudėsim jai, bet vis tiek mums padėjo. Aš iškelsiu, jeigu man pavyks panaudoti ulti. Kodėl tu jų nepuoli? Bus blogai. Kas tai jau nesiteleportuos, tai jo jau nebepagausim. Pagausim, dar šitą kaip tik ir pagausim. Pabuvo apie tą... Va, o ten tikas. Puiku, tikrai nekas, tikrai ulti nenaudoja. Tikrai nekas, aš tikrai irgi ulti neišnaudojau, tikrai nekas. Su šituo žvogu man reikia pasiaryti. Čia aš gal nenu... Ta džinksė tokia, nesu. Kaip nepataikiau? Čia pavordino. Tas nebėga. Jis ne taip, kad tas vordas užžys. O, damn, boy. Pabalėsiu. Nu, mordė, ką jis tik yra? Šia, norėjau aš paimti tokį. Kodėl tu bėgi nuo ten dar kažkas?
Ten jinai sulysi. Matau. Bėk. Bėgu, ką tu galvoji, aš darau. Ate. Aš pas jūs kuo greičiau bandau atbėgti. Paimk, davai. Taigi lysinas. Varusai. Taigi nubas lysinas irgi, jis nėra labai geras. O pamašinai jį paimsiu. Pabėgo jau tas lysinas. Varu Mordekaiserį. Jį reikia žudyti. Nors šio demžas mažas. Never settle for seconds. Sorry, but the nurse. An ally has been slain. Oh, ne, Mordekaiser turi tavo vaiduoklį. Še, blogai. Varyk. Matai? Ten. Ne, labai blogai. Mano vaiduoklis galingas. Pažiūrėk. Lešo dėl kilo. Show me the path. Stacija mano padidėja, kai jis turi mano vaiduoklį. Labai padidėja. Nerealiai padidėjo. Kaip padidėjo? Statsai. Tipo, pas mane tiek damage'is 8-2, ability power šiam 9, ne? O pas tą vaiduoklį buvo tiek damage'is 102, o ability... Nesveika. Ką tu darai? Ką tu darai? A, jis irgi moka prisitraukti. Tai, bet tu kodėl tu jį puoliai? Aš buvau jį prisitrauksiu, bet pasirodo, aš kartu ir jį prisitrauksiu. Šnubas. Irgi mirs. Tu mirs, ateina testas. Ko tu ten bėgi? Viskas tai nubas. Tam turi. Aš nenoriu mirti. Aš dar per jaunas. Aš dar per jaunas. Mus jie kilo tokio karalus. Давай, Туля, так опокет! Нубай! Катарина, мама! Я добро буду про Катарину, я не имею. Ты жря, кружки, ты мог. Аж бью мирти! Не, ну нубас! Аж бучу, аж мирти, да всех нубас! Ага! Žiūrėk, aš ant debesėlio. Padėk, nedaly! Nubas, nedaly! Aš reportinsiu, nedaly for no help. Tai paleisk į ultį. What the fuck? Cheateris. Jis ultį tave paleido, koks jis cheateris. Ir 200 damage'ų tik padarė? Ja, jo ultį ne damage'ą daro, jo ultį pasiema tavo kūną. Ati, varus. Tai, tu bus normaliai. O šit, o šito čiuvo aš bijau. Va, pažiūrėk, kaip dėl... Turiu linkę, ką dėl... Va, tavo vaiduoklis. Atsargiai, Mordeka... Mano vaiduoklis yra per daug upyti. Prašau, man padėkit, žmonės. Aš atbėgu. Aš pabučiuosiu tą žmogą, kuris mane gelbės nedarė. Ateik čia, čiuvas. Ateik, dariau. Smugas, smugas. Barbarus, tai tavo nemanda, kumano, jojo. Aš ir noriu kilo, kodėl man niekas neduodė kilo? Nežinau. Man reikia vieno kilo, vieno. Kiek ten žiūrėjau padarysiu? Nedaug. O šit. Aš pirš, aha, nubas, nubas, nubas. Ir...
Lauk, tai reikia man pristraukti vieną iš jų. Reikia pristraukti prie jų. Arba jie pristraukti prie mūsų. Mano prašau. Ne, aš mano aš neturiu. Ačiū. Pažiūrėk, aš gal... Ha. Buvo Mordekais yra ulti. Išvengsiu. O, išvengsiu. Parašyk prie Mordekai dalyvau. Nes jis taip nukasai, nu iš manęs. Aš ulti paleidau. Aš parašiau Forkasą? Ne. Tai parašiau tu Forkasą. Tu, mes dar filmuojam, jo filmuojam. Sorry dėl mano supisto rezultato. Čia buvo liks. Norėjau paslėti šitą mačą. Sorry, iš visos. Praeitą mačą mums mūsų. Jo, ir šitą jau. Kita viskas normaliai buvo, aš galbūt. Gal tu gyvenam? Adapt to all situations. Ne, Lyuno! Baik. Pabalsu. Gerai. Davai, raunės. Nu ką tu čia mano kloną užstaninai? Paklūtas dabar. Ale, jis nesveikia. O jas, kilai! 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 Pagaliau. Oi, tu šiuo mano dubą. Aha, aš toks ir esu. Nedali. Kem vienas, kem du procentai. Midali žodžiu, vadina mus nubais, bet pati negali atminti midą. O topė, čilina ir žudo midą. Kem 5 procentai, kem 6, kem 7, kem 8, kem 9. 3, 2, 1, 1, 1. Never settle for seconds. Man patinka kirviai. Kas tu esi plauk? Nukongas. O kirviai tai čia tai kaip suprasti man? Tai pas mane paikyti. Aš turiu smaitą. Kodėl jie bijo džiūrį? Smaitą. Jeigu mano kylas, sakau, reiškia mano kylas. Pagaliau reconnectinės. Ką? Pagaliau reconnectinės. Pagaliau reconnectinės. Nieko dėl darbams. Nekinčiu muzikos. Pisa protas muzika. Muzika nesąmonė. Pisa protą muzika. Muzika. Aš nužudžiau Dariu ką tik. Forever alone? Nedali nuėmė jam pusę laiką, po to aš jam išpulti pusę laiką. Nukaišu. Blogai varyk iš ten. Ale, killeris. A, jau grįžtų. Lifesteal. Man reikėjo labai atsilaikyti. Aš lifesteal'inus. Gulėdamas. Taip, gerai, kad atsilaifesteal'inau. Aš būčiau miręs nuo Mordekaiserio ulti. Man reikės pasikelti lygį. Reikia pasikelti lygį. Man reikia pasikelti. Reikia pasikelti. Rimtai, dar nepasikėliau. Nepasikėlė tų lygio. Mes galim laimėti.
Gerai, dabar pirksiu Trinity Force. Trinity Force, pats geriausias šūdas. My dreams. O, įsikandau liežuvį, bile. Žiūrėk, opa. Mano pusė. Nidalė yra nuba. Jie kažkas yra visi. Man atrodo, jos yra baronas. Viskas, reportinsiu Nidalį, ką esate. Nu, ką esu nu iš manęs? Visą demičių padėjau. Žmonės, 4 midė. Pavardinau, aišku. Shit. Jie pamatė mano vardą. Visi pas Katarina, visi pas Katarina. My place right. Is at the top. Attack! Fire! Kur jie yra? Davai! Užlieto, vyrai! Miršiu! Ate! Davai, visi! Aš ulti panaudojau. Mordekaiserį nužudėt? Jas nužudėt. Sen manęs ulti panaudojo, nepavyko jam. Jos liko Twisteris ir Jinx'o, jie abu yra niekam verti. Pažiūrėk, kur teleportuojasi. Double kill for Varus. Viskas, eis. GG and play. Šiaip aš jau mačiau, kad aš mirštu, tai iš karto panaudojau ulti ir damage'o tiek padariau. Davai, žudyk drakoną. Aš rūkais. Mes. Oi. Tu Varus įspėjai, žinai, kad tas drakonas yra mano, nes aš džiangleris. Tai aš tavęs jį nusmaitinsiu. Ką? Nesveikas Varus. Mes tu džunglinių, gal mes jūs mirtų. Ko tu tikėjai su manis? Aš varau džinksą nužudyti. Ei, nubai, tu dar jau dar labiau. Ką? Kaip? Vukongo pirmą džinksą. My journey's only beginning. Nu ką tu? O, tapdavai! Dėl tu OP? Tu neturėtum būti OP? Neturėčiau. Neturėtum? Pušim turėtum! Pušim turėtum! Sakau, nuvas pušim! Ne, sveikas! Davai, pušim tu tik! Pušim turėtum! Taip. Aš netam sakau, aš Varus įsikau. Dabar pusinsiu viskas. Nesvarbu, mirsiu, ne. Tai Varusas prapusinsiu. Pažiūrėk. O, ten jėga. Ir Varusas. Tu savo du vienu metu. O, nubai. Ne jūs, aš žiūrėk. Vienu. Žiūrėk. Tu inhibitoriai laisvi lieka. Tu atsilaisti lieka. Na, tai aš nubekis apsiperksiu. Tik Twisted Fate'as pabando. Tik pabandyk ulti išnaudoti mūsų. Bėgu. Man atrodo, jis ir bandys. Aš nu padžiunglint, man žiūrį reikia. Ei, jūs ten atsargiau. Kas yra aukštų? Bijau. Haha, nubas. Aš bijau, kad jūs susirausiu pirštipį ir bus GG. Kaski. Visi 4 varo. What the hell? Štūkė 10. Paimkis. Dabar. Ui, kiek.
gerai. Musical? Aš jau galvoju, what the... Mordekaiseris. Bet tas man štukė, kirta. Kurnius įstraukė. Tavo pirmas kilas čia gali būti. Nieko nebus, nieko... Ne, ne sąmonė. Ne pirmas kilas. Net nebuvo. Gal, bet nebuvo. Mane nužudė. Du kartus. 14 šiaip. Da. Nors ir pašiūrėtas. Rimtai? Ja. Net ir tie, kurie daro didelį damage'ą, miršta. Ne, aš net asistų mažiau turėjau. Twisted Fate geriau už mane net... Kas daugiau kilų turi? Twisted Fate geriau už mane lošė. Ko, aš negaliu nužudyti šių teamo vienas tai yra lesinas ir... Bring me a real job. Galėtų. Aišku, jeigu jie turėtų ultinę. Jeigu tu turėtų multą, jie neturėtų, tai tu nugalėtų. Bet jeigu jie turėtų ir tu turėtų, nenugalėtų. Perfuksus. Nu, nebent. Bet žinai, dar žmonės... Nes aš turiu redą dabar, tai blue dar gausiu, tai iš visų. Baronai. Aš ne, nerizikuojam, jie gali pavokti. Nubas, aš reportinsiu... Aš žinu twisterį paimti. Aš reportinsiu... Aš reportinsiu farusą ir nedaly. For unskilled player. Ir aš... Čia visi einam, čia visi einam. Dabar tikrai reportinsiu. Aš dar galvoju... Žiūrėkit čia greičiau. Aš vienas nesirausiu ant tarį. Matai toks jis krentu kilo paimt. Nu, iš peiliuko tai tokio damage'o aš nesitikėjau. Bėglikot man. Nors aišku būtų nukaisinusi Katarina. Jo. Ano minė. Pušinam šitą. Okay, jeigu vienu pušinsim, metu pušinsim. Surendina! Va, o pradžioj galvojom, kad tai žiūrėjom. Ate visi žiūrovai.